susitikti, pakalbėti, susipažinti geriau, sustiprinti ryšius ir kartu patrinėti klausimus, kurie mums rūpi. Bet viskas tokiam labiau neformaliam formate, per kavinę, per bendravimą, per susipažinimą. Kimi visi ir laukiamos visos nuomonės ir būtent atviri esame viskam, išgirsti kiekvieną nuomonę, suprasti kiekvieną ir tada žiūrėti, kas yra bendro tarp mūsų. Laikmečio reikalavimai yra nežmoniškai dideli. Tiek studentui, tiek dėstytojui taip pat. Ateina laikas, kada dėstytojas turi keistis, turi naujų kompetencijų įgauti, turi naujus didaktikos metodus įsisavinti. Tai šitie dalykai padeda tuos dalykus labai jausti situaciją, kas dedasi, tą atmosferą pajausti, ko jaunam žmogui reikia, ko studentas nori, ko darbdavys nori. Per bendravimą, tik bendraujant. Trokštamas, laukiamas dėstytojas, tai geras dėstytojas, laukiamas universiteto, laukiamas studento, laukiamas kolegų, tai geras dėstytojas, kuris traukia. Mes kaip EduLab komanda, na, jaučiame, kad į mus dedamas didelės viltis, nors iš tiesų tai nėra daug ką pasakyti, tiesiog reikia padėti žmonėms pradėti bendrauti. Tai va ta kavinė ir leidžia pradėti bendrauti, ieškoti atsakymų į kažkokius bendrus klausimus, ne vien tik tai skaitant knygas ar klausantis kažkokių tai įrašų, bet kartu apie tai diskutuojant ir surandant atsakymus.